Meda, jau susiruošiai? Kiek galima laukti, aš nesuprantu. Pala, pažiūrėk, o šita suknelė gerai atrodo, nestorina manęs. Ko tyli? Viskas gerai, viskas tau tinka. Ne, tai jeigu tau nepatinka, tai aš galiu persirengti. Nesvarbu, kad 2 valandas ruošiausi, negi tu tik sakyk. Meda, pradedam renginį. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Meilė ir vėl suvedė mus, kaip malonu matyti tiek daug besišypsančių ir nuo meilės apsvaigusių veidų. Kaip smagu, kad kiekvienais metais jūsų susirenka vis daugiau ir daugiau. Meilės diena tai ne tik data, kuri primena mums apie mylimą žmogų. Meilės diena primena mums, kad savo meilę bei gerumu galime dalintis su visu pasauliu. Šią dieną meilę norime pasidalinti ne tik su jumis, tačiau su ir ypatingu berniuku. Jo vardas Karolis. Šis berniukas visus gyvenimo nuopuolius iškenčia su šypsena veide. Mielieji, šiandieną savo meilę galite dalintis ir jūs. Viso labdaringo renginio metu ir po jo bus renkamos lėšos berniuko veido korekcijos operacijoms. Aukoti galite foje esančiame stende prie durų. Nelikite abejingi. Žinai, Meda, man net širdis apsalo tos minties, kad visą pasaulį gaubia vien tik meilė. O man širdis apsalo pamačius tiek daug matytų ir nematytų veidų. Labai smagu, kad prie mūsų prisijungia ir draugai už Utenos. Tikimės, jog meilės galia apsups galvą ir jums. Džiaugiamės, kad veiklų jaunimą palaiko ir Molėtų rajono savivaldybė. Dar džiaugiau matyti juos čia esančius tarp mūsų. Tad į sceną norėčiau pakviesti sveikinimo žodį tarti Molėtų rajono savivaldybės meras Stasį Žvinį. Sutikime plojimais. Tai labą vakarą visiems čia dalyvaujantiems. Labai sunku kalbėti mano metuose, būtent apie tokią jautrią temą, apie meilę. Matyt, daugiau tinka jaunimui. Bet manau, kad tiesiog tai yra jautru ir tiem, kas jau yra brandus, tiesiog tos meilės, to gerumo, matyt, mūsų gyvenime niekuomet nebūna per daug. Ir labai gražu, kada mūsų jaunoji karta tiesiog mus aktyvina būti geresniais, mylėti šalia esančius ir tuo gerumu bei meilę dalintis su kitais. Taigi daug netrukdydamas, labai nuoširdžiai dėkoju už gražias iniciatyvas mūsų jaunimo bendruomeniai, linkiu visiems būti mylimais ir dalintis tą meilę su kitais, su aplinkiniais. Gero vakaro. Dėkojame tau. Meda, o su kuo tau asocijuojasi žodis meilė? Meilė? Meilė lyg šiltas vasaros vakaras, kuomet saulė leidžiasi į ramią jūrą, o oranžiniai jos spinduliai paskutinį kartą paliečia tavo kūną, apgaubdami tave šiluma. Štai kaip aš jaučiu meilę. O man meilė yra kaip muzika. Tai toks lengvas, šiltas jausmas viename jausme. Šiandieną muzika padės mums skleisti meilę, o pirmąjį į sceną norime pakviesti Karolį, kuris savo šiltais jausmais nori dalintis su viena ypatinga mergina. Pasitikime plojimais, Karolį. Labas vakaras, kadangi šiandien visi minime ypatingą dieną, meilės dieną, tai savo meilę norėčiau pasidalinti su man viena labai svarbia mergina Monika, kurią labai myliu ir kuriai noriu įteikti šias rožes bei padovanoti jai dainą. It's mine, like it's made just for me, but bear the smile.
Join up the dots with the freckles on your cheeks. It all makes sense to me. I know you never loved the crinkles by your eyes when you smile. You never loved the stomach or your thighs, dimples in your back at the bottom of your spine. I love them endlessly. I won't let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you, oh it's you, and they add up to I'm in love with you. All these little things. You can go to bed without a cup of tea, and maybe that's the reason that you talk in your sleep. All those conversations are secrets that I keep. Makes no sense to me. No, you never loved the sound of your voice on tape. You never want to know how much you weigh. 'Cause I love this place into your jeans, but you're perfect to me. I won't let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you, oh it's you, and they add up to I'm in love with you. All these little things, you never love yourself half as much as I love you. You never treat yourself right, darling, but I wanted to. If I let you know I'm here for you. Maybe you love yourself like I love you. Oh, I've just let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you, oh it's you, they add up to I'm in love with you. All these little things. Dėkojame Karoliui. Meda, tu šiandien atrodai labai žavingai. Prieš kelias minutės tai netaip kalbėjai. Bet juk renginį juk reikėjo pradėti. Ką tu man siūlai daryti reikėjo? Žinai, kartais man atrodo, kad tau daug svarbiau yra darbas, o ne mūsų santykiai. Vat jeigu jau esi toks darboholikas, tai gal ir vesk renginį vienas, brangusis. Kaip tai vest renginį vienam? Bet tai, o tai meilė, džiaugs. Bet Neda, o tu žinai, kas yra meilė iš tikrųjų? Nenutokia. Ir tu? Aš tai nutokia, tik truputį jaudinuosi. Žinai, aš manau, tai mums padės išsiaiškinti Eigirdas. Kviečiame jį į sceną. She asked me, son, when I grow up, will you buy me a house of gold? And when your father turns to stone, will you take care of me?
Dėkojame Eigirdui. Man vis tiek neaišku, kas yra meilė. Na gerai, o kaip tu įsivaizduoji, koks yra jausmas, kai įsimyli? Na, jausmas kaip jausmas, esi ne vienas, nuolat tave kažkas išklauso. Na taip, pilnatvė irgi yra jausmas. O tu kada nors buvai įsimylėjęs? Taip, įsimylėjęs, kad vien pamačius savo išrinktąjį atrodo, jog pilve pradeda skraidyti drugeliai. Buvau įsimylėjęs, kai man buvo 5. Pamenu, jos plaukai, jie atrodė lyg laukų gėlė ir jos plati šypsena. O ką kalbėti apie tą jos skardų balsą? O juokas, tik mano meilė buvo tragiška. Ir kodėlgi ji tragiška? Ji manęs nemylėjo, ji net į mane nežiūrėjo. Jai tik rūpėjo darželyje augančios gėlytės ir jo žalias svedinukas. Pirmoji meilė visuomet būna pati įsimintiniausia. Bet tikrai ne pati gražiausia, rimčiausia. Matai, man regis, Lukai, jau pradedi suprasti. Galbūt, nors ne, pala. Tačiau į sceną norėčiau pakviesti ypatingo balso savininkę Editą, kuri privers visus pamilti iš naujo. Pasitikime ją. Wow. Dėkojame Editai. Iš tiesų stulbinantis pasirodymas. Žinau,
Žinai, aš tai kartais pagalvoju, kad jeigu keliaučiau, tai keliaučiau pirmiausia į šiltuosius kraštus ir ten pradėčiau kurti eiles. Ir apie ką tu rašytum? Apie viską. Apie kokosus, apie meilę, apie džiaugsmą, jūrą, smėlį, žmogų. O apie mylimą darbą rašytum? Kaip į vieną sakinį gali tilpti mylimas ir darbas? Juk dažniausiai nuo darbo skauda nugarą ir galvą. Na, paprastai, jei darai tai, ką myli, tai net ir nuovargis tampa mielesnis. Kažką tu čia maišai, nuovargis tikrai nemylimas. Na gerai, bandom kitaip. Ką tau patinka daryti? Miegoti. Gerai, kas dar? Valgyti. Na, tai dabar tu įsivaizduok. Tavo darbas yra profesionalus čiužinių bandytojas, kuris tuo pat metu testuoja, ar ant to čiužinio galima valgyti. Na, kaip tau tokia idėja? Vau, eik tu savo. O čia tai įmanoma? Nes jeigu tai įmanoma, tai aš būčiau pats geriausias darbininkas ir pirmadieniai netokie sunkus būtų. Vat, Lukai, meilė ir darbas yra suderinami. Taip, mielieji, jūsų meilė sutelpa į gerus darbus. Todėl nebūkite abejingi ir prisidėkite prie mūsų šiltos akcijos dar labiau paremti Karolį. Taip, tikra tiesa. O kalbant apie darbus ir pomėgius, Molėtų gimnazijos mokinių tarybos Facebook puslapyje buvo paskelbtas foto konkursas, kurio tema buvo Dalinkis meilę. Šio konkurso metu jauni žmonės galėjo dalintis savo fotografijomis ir daugiausiai patinka surinkusios nuotraukos autoris gali laimėti nuotaikingą dovaną ir mūsų visų meilę. Taigi, laimėtoją paskelbti norėčiau į sceną kviesti Molėtų gimnazijos mokinių tarybos pirmininką Arturą. Sveiki visi susirinkę. Ko gero, labai nekantrauja sužinoti, kas tapo nugalėtojas, tad iškart jį ir paskelbsiu. Taigi, Valentino dienos koncerto Dalinkis meilę fotografijų konkursų nugalėtoja tapo Agnė Kazlauskaitė. Kviečiame ją į sceną atsiimti prizą. Jis surinko netgi 628 like paspaudimus. Vadimai. Kaip galvoji, Agne, ar per objektyvą užfiksuotą meilę gali paveikti žiūrovą? Be abejo. Kodėl taip manai? Nes per nuotraukas galima daug ką pasakyti. Ačiū už atsakymą, plojimai! O mane širdis apsalo nuo to minties, kad žmonės nesidrovi dalintis meilę su visu pasauliu. Lukai, bet juk tu groji, tiesa? Tiesa? O iš visos širdies groji? Iš visos? Tai gal galėtum savo akordeono muziką, atmosferą dar labiau užpildyti meilę? Kodėlgi ne, tačiau aš neturiu akordeono. Na, merginos, jūs čia padirbėjot. Mielieji, scenoje Lukas, plojimai!
Na, Meda, ar patiko? Žinai, gal ir patiko. Bet vieną klausimą tau turiu. Tai vis dėlto nepatiko, nes tavo tonas pasikeitė kažkaip ne į tą linkmę. Sakau, patiko. Tačiau yra vienas bet ir vienas klausimas. Tai aš tik tai pasidedu akordeoną ir tuoj sugrįžti. O ko tu čia šipsaisi? Tau juokinga labai? Meda, aš nesuprantu, kodėl tu čia žaibuoji savo akim. Vos tik kalbėjom, čia viskas buvo gerai. Tu geriau nusišypsok, nes tavo šypsena labai graži. Tai tau juokinga. Šaipaisi tu iš manęs gal? Ne, nu, Meda, rimtai, baig. Aš mėginu čia įtampą sumažinti, aš čia rėkauju kaip. Sakyk, kas yra. Gerai, aš tau pasakysiu, kas man yra. Dabar žiūrėk į mane. Į ką ten žibinai akim, kai groji? Kaip tai, kas čia per klausimas? Į 1000 žėrinčių akučių, kurios šiandien spindi kaip niekad. Ne į vieną, o į visą 1000. Na, Lukai, tu tikras šaunuolis? Meda, man atrodo, tu mane ne taip supratai. Ne, aš tave gerai supratau. Jau pasakei, Lukai, pasakei. Dovanok, Medutė, Meduliukai, aš tikrai kaltas, tikrai kaltas. Vėlu. Meduliukai. Vėlu pasakiau. Tai ką man dabar daryti? Išeik. Išeik. Let us
Ne mergina, o tikriausiai ugnis. Paplokime Melai ir Gabrieliai. Mamų bedūmų, kaip sakoma, lietuvių senovės išminčiuose ten nėra. Gerai, kad žinau, kaip Melai širdį suvirpinti, kad jinai nors truputį atsileistų. Tad į sceną norėčiau pakviesti nesenai susikūrusią grupę Actas. Paplokime!
Dėkojame vyrukams. Meda, na kur tu, mažulė? Kaip man dabar vienam vesti renginį, kuris kalba apie meilę? Meda, prašau, grįž. Meda. Man tai būtų kažkiek gėda taip verkšlenti prieš publiką. Būk vyras galų gale. Žinai, gal tu jau niekada nebeišeik. Man tavęs taip šalta ir tuščia, atrodo, kad net atsto atliekamos dainos manęs net nesušildė. Pagalvojau aš, Lukai, kad ne dėl tavęs aš šį renginį vedu, o dėl žmonių, kurie leidžia meiliai skleistis visame pasaulyje. Bet gal bent šiek tiek dėl manęs. Bet tu vis dar kai ko man nepasakei. Kaip tai nepasakiau? Aš savo elgesiu viską pateisinau jau. O kur atsiprašymas, ką? Atsiprašymas? Už ką? Oi, medutė saulelė, tu man. Aš labai atsiprašau, kad buvau toks nevykėlis ir nesupratingas. Tai tikrai daugiau niekada nebepasikartos. Prašau, atleisk man, Meda. Aš dar pagalvosiu. O kol galvosiu, į sceną noriu pakviesti nuostabaus balso savininkę Ivetą. Pasitikime ją plojimais.
to get close to you. We're good and something, baby. And I run from miles just to get a stay. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It beats me like a blue, but it loves me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, and it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Baby, keep loving me, just love me, yeah, just love me. All you need to do is love me, yeah. Got me like I'm trying to be played like a violin. Want to work out, do it, yeah, in your baby, like don't you stop loving me, don't keep loving me, just stop loving me, babe. And babe, I'll press right with time just to get close to you. We're good something, baby, and I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it loves me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it loves me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain. Na, tikrai nepakartojama. Visiškai sutinku. Lukai, aš čia taip pagalvojau ir vis dėlto aš tau atleidžiu. Na, žinoma, aš ir pati šiek tiek pasikarščiavau, bet juk žinai, kaip sakoma, nuo meilės iki neapykantos tik vienas žingsnis. Šiek tiek pasikarščiavai. Bet kitą kartą patarčiau rinkti žodžius, kad tai daugiau nepasikartotų. Žinoma, kaip pasakysi, brangioji. Na va, kaip nuostabu. Žinai, taip turėtų vykti visi konfliktai. Jie turėtų baigtis tik taika ir meilė. Viską, kas pasaulyje yra bloga, turėtų apgaubti meilę. Ir visą tai nušvis gražiomis spalvomis. Mielieji, šį vakarą jūs pavertėte pačiu šilčiausiu vakaru per visą šaltą žiemą. Taip gera matyti jūs besišypsančius veidus. Juk tik šypsenoje slepiasi pats tikriausias ir tyriausias žmogaus veidas. Meda, o tu žinai, kieno mažame veidelėje greitu metu atsiras didžiulė šypsena. Tai jūsų pagalba bei didelė meilė ir supratimas privers mažą žmogutį jaustis mylimu. Dėkojame jums, kad esate tokie kupini tyros ir šiltos meilės. Lukai, aš visai nenoriu eiti namo. Man taip gera čia. Gal pasilikim, ką? Meda, mes niekur ir neįsim. Į mūsų sceną nori ateiti viena iš geriausių grupių – Untaktų! Pasitikime jos plojimais!
padėkojame un takto. Sušildė, ar ne? Taip, be abejonės. Tačiau dar labiau mane užsušildė šis jausmas. Koks jausmas? Žinai, kai klausaisi tavo mėgstamos muzikos arba skaitai knygą, kuri tau labai patinka, arba tiesiog žiūri savo mylimam žmogui į akis. Turi omeny, kad tave sušildė meilė? Taip, meilė. Dabar aš supratau. Štai kaip čia buvimas, va, būtent čia mane verčia jaustis. Aš jaučiuosi laimingas. Brangieji, meilė tai pats gražiausias jausmas pasaulyje. Tai meilė rašo knygas, eilėraščius, kuria dainas ir pasakiškus meno kūrinius. Tik meilės dėka atsiradome mes, žmonės. Meilė žiba visų mūsų akise, jį dega pačia karščiausia ugnimi. Ir nesvarbu, ar savo meilę jūs dalinsitės su jums svarbiu žmogumi, ar su mylimu darbu. Svarbiausia, kad šį šiltą jausmą galite jausti jūs visi aplinkiniai, nes meilė yra užkrečiama. Šį vakarą jūsų parodytas gerumas suteiks mažam vaikui tikėjimą pasauliu ir jame tvyrančią meilę. Šis renginys nebūtų įvykęs be nuostabių žmonių, kurie nebijo mylėti ir skatinti jaunimą veikti. Dėkojame Molėtų rajono savivaldybei, Molėtų rajono vartotojų kooperatyvui, Atvirai jaunimo erdvei ir ypač didelį ačiū norime tarti mūsų draugams ir didžiausiems skatintojams Molėtų kultūros centrui bei jo nuostabiai komandai. Be jūsų, mylėjai, šis renginys nebūtų įvykęs. Norime padėkoti ir mūsų koncerto dalyviams, kurie parodė, kaip svarbu yra dalintis savo meilę. Į sceną kviečiame visus šio vakaro atlikėjus. Plojimai! Padėkos prizui įteikti kviečiame Molėtų rajono merą Stasį Žvenį. Tiesiog, matyt, mes turėjom labai puikų laiką ir tiesiog jaunimo muzika, matyt, neleido mum būti abejingiam, užkabino ir širdis, ir sielas, o tie žodžiai apie meilę, tiesiog gal jums praėjęs tas jausmas, bet visiems sugrįžo, matyt, prie jo visi. Ir labai ačiū mūsų jauniem talentam. Ir aplamai visam jaunimui, kad šiandien jūs dovanojate mums koncertą, o koncertas turi labai gilią prasmę – dalintis meilę ir dalintis gerumu. Tai dar sykį kviečiam visus pasidalinti tuo gerumu, kurį padovanosime sergančiam mažam mūsų piliečiui.
Plojimai. Brangūs žiūrovai, dėkojame, kad atėjote ir mūsų užpildėte meilę. Brangieji, nesvarbu, kiek žodžių rasime meiliai apibūdinti, tai yra jausmas, kurio jokiais žodžiais negali išreikšti. Mylėkite ir būkite mylimi. Iki!